Labas vakaras, sveiki atvykę į sostinės Jeep Areną. Betsafe Lietuvos krepšinio lyga ir praėjusio sezono finalo pakartojimas. Vilniaus rytas prieš 7bet Lietkabelį. Kripciūnas. Jarvisas Viljamsas. Spūdingas ir šuolis. Žaibiška kontrataka. Nepataiko Fredriksonas. Niekur neskuba. Žaidimas 2 prieš 2. Ekstra perdavimas. Ir Fosteris. Oh! 30% tikslumas nesiekia. Rauskas, štampo. Puikiai ištampyta gynyba. Starto penketą. Oi! Jarvisas mesti Beno. Netikėtai. Į sezoną neblogai meta iš toli. Ir Štavičius! Ir Echodas. Nes... Ypatinga kaina, tad išskirtinė. Krepšinio šventė Saulės mieste. Užsiimkite geriausias vietas ir mėgaukite su taškus. Normantas. Užsimestas kamuolys, su taškus pelna Valdas Kairys. Norėjo Maldūnas prasižengti, nepavyko jam to padaryti prieš Margirį Normantą. Radzevičiui niekas netrukdo ir 3 taškai. Išnaudotas. Galėjo Radzevičius dar pataikyti vieną tritaškį, čia 3 prieš vieną. Ir Šakyčios taškai išnaudo. Dar vieną. Bando. Ir pataiko. Žemelas Mori. Turi pranašumą. Sakyčiau, geriau dalyjasi kamuliu. 12 rezultatyvių perdavimų atliko Vilniečių. Ir Masiulis pagaliau pasuolė. Kevičius. Nieko nelaukdamas. Tai taškai. Į veidą. Oi, Fosteris. Buvo prie Lipkevičiaus, pramiegojo pastarai. Šakyčius, 3 taškai. Ir Šakyčius. Šakyti ginamaisiais. Per kaivą. Antas Rukštavičius. Kripsono į rankas įteiktas kamuolys, Echodas. Išnešęs ir pacentruot galėtų. Tai kaip iš toli pavome. Ir vis tiek Radzevičius neprieina arčiau. Koks sudėtingas metimas. Penkias. Ir Jarvisas Viljamsas, kodėl jis atsitraukė nuo... Vargytis Radzevičius sunkioje polioje pozicijoje. Fosteris. Du taškai su pražangas. O šansas taškų nėra vilniečiai. Suimpa ir Fredriksono 3 taškai. Ir dar lieka 3 sekundės. 2-1 Radzevičius iš aikštės vidurio. Tai prikarksėjau pratesimą. 90-90. Fredriksono ir Fosterio. Oi, koks užmetimas. Nesiryžo mesti Fosteris, man buvo laisvas. Ir Margiris Normantas. Paskutinysis šių rungtynių metimas. Viskas aidi finalinė rungtynių sirena. Vilniaus rytas švenčia pergalę. 8-ąją šį sezoną Betsafe LKL.